Kauno Žalgirio klubą pristato Ūkio banko investicinė grupė. Legendinių varžovų Kauno Žalgirio ir Maskvos CSKA dvikova Kauno sporto halėje žiūrovams padovanojo puikų spektaklį. Žalgirio šventovėje, kuris šį kart nebuvo sausakimša, tvyrojo kovinga, įtempta ir užvedanti atmosfera. Ne visiems iš susirinkusių įspūdinga žalgiriečių pergalė tapo dideliu ir džiaugsmingu įvykiu. Kauno ir Maskvos klubų rungtynes stebėjo būrys CSKA gerbėjų, 14 žurnalistų ir daug garbingų svečių iš Rusijos. Vipložyje buvo galima išvysti Rusijos krepšinio ir politikos grietinėlę. Rusijos krepšinio federacijos prezidentas Sergejus Černovas, Rusijos vicepremjeras Sergejus Ivanovas, Maskvos CSKA prezidentą Andrejų Vatutiną. Kelias dienas Kaune viešėja garbingi asmenys, po susitikimo dar keletą valandų bendravo su Kauno klubo vadovais, o viena iš pokalbių temų buvo ir Kauno Žalgirio komandos įkurtas pirmasis gerbėjų klubas Lietuvos krepšinio istorijoje. Pasak Sergejaus Černovo, tokie krepšinio gerbėjų klubai Rusijoje neturi gilių tradicijų. Jie kur kas populiaresni tarp futbolo ar ledo ritulio komandų. Rusijoje krepšinio gerbėjų klubai yra geriau organizuoti nei futbolo ar ledo ritulio. Krepšinis intelektualų žaidimas. Šią sporto šaką domisi labiau išsilavinę žmonės. Krepšinėje reikia pasukti smegenis. Mano nuomonė, krepšiniu domisi kitokie žmonės nei futbolo ar ledo ritulio. Rusijos krepšinio federacijos prezidentas sako, kad Žalgirio klubas per mėnesį nuveikė didelį darbą. Ir Rusijos klubai turėtų ko pasimokyti iš kauniečių. CSKA komanda turi gerbėjų ne tik Maskvoje, bet ir kitose Rusijos miestuose. Jei CSKA sirgaliai atvyksta į Kazanę ar Permę, ten jo stotyje oro uoste pasitinka vietiniai CSKA gerbėjai. Be to, jie organizuoja gerbėjų susitikimus, dalyjasi informaciją, plečia savo aistruolių ratą. Žalgirio komandos gerbėjų klubo tikslai gerokai aukštesni. Jis ne tik apjungia visus Lietuvos miestus, suteikia nariams įvairiausias privilegijas ir nuolaidas, bet ir turi skirtingų miestų ambasadorius, kurie rūpinasi aktyvę Žalgirio gerbėjų veiklą savame mieste. Šiuo metu Žalgirio klubas ieško pirmojo ambasadoriaus Alytuje. Kauno Žalgirio klubą pristato Ūkio banko investicinė grupė.